paauglystėje kamuoja ne tik hormonai bešokinėjantis, ar ne, įvairios kitos aistros, bet ir odos problemos. Tikrai neretai. Apie jas daugiau ir plačiau pasikalbėsime su dermatologe Paulina Grušelionyte. Sveiki, Paulina. Sveiki. Tai kokios tos opiausios, didžiausios, dažniausios odos problemos kamuoja paauglius? Jeigu kalbant apie paauglius, tai dažniausiai paaugliai susiduria su akne, tai yra spuogais ir vaikinams dažnai pasitaiko seborėjinis dermatitas. Pleiskanojamas skalpo odoje, centrinėje veido dalyje, jeigu jau yra plaukuota dalis ūsai, barzda, tai ir tose vietose gali atsirasti pleiskanėlio, ausis, užausiai. Tai čia dažniausias dvi problemas, su kuriuom aš matau ateinančius paauglius pas mane į kabinetą. Girdėjau, kad ir genetika, ar ne, kartais pasireiškia tam tikrose lygose. O kas dar? Tikrai didelį faktorių daro genetika. Dažniausiai mes matome tai, jeigu vienas iš tėvų arba būdų tėvai turėjo šias problemas ir tai labai yra matyti. Bet labai didelį įtaką daro ir gyvenimo būdas, hormonai tie patys, kadangi paauglystės metu viskas persiskirsto, keičiasi, tai yra na, kaip ir normali dalis. Tik nereikėtų to nurašyti, kad praeis paauglystė ir viskas čia bus tvarkoj. Kad savaime viskas čia išsispręs. Taip, nes odos būklė gali labai blogėti, tai duoda ir psichologinį spaudimą. Buvom ir pačios paauglės, mokykloje žinome, kokia ta aplinka gali būti šauni. Tai, pilna patyčių. Taip, taip. Tai tiesiog, kad to išvengti, kad jaustis gerai savo kūne ir kad atsiverti tiek, būnant tą asmenybę, kurią nori būti paaugliai, manau, kad labai yra svarbu mylėti save ir matyti save gražų. Tai svarbiausia yra neapleisti tų problemų, nenurašyti visko hormonam ir genetikai. Tikrai didelį įtaką daro mityba, sveikata, galbūt yra vitamino D stoka, geležies stokos anemija, galbūt yra cinko ar vario mažai ar per daug, kas irgi gali duoti bėrimus. Tai labai yra svarbu visuma, kalbant apie odos ligas, kadangi vis dėlto tai yra uždegiminės ligos. Reikia mažinti uždegimą organizme. Tai kaip jūs ragintumėte tai daryti? Kokiu patarimu turėtumėte pažingsniui? Tai pradėsiu nuo to, ką mes darom kasdien, tai mes valgom. Tai kalbėsiu apie maistą, bet labai labai paprastai. Svarbiausia prie aknės, kuri yra didesnė problema paauglių tarpe, ir kad reikėtų vengti išrūgų baltymų, mes jų galime rasti tokiose maisto produktuose kaip batonėlis su proteino. Tai reikėtų daugiau tokių atsisakyti. Žinoma, reikėtų mažinti cukraus vartojimo kiekį. Tai geriau rinktis, jeigu norim cukraus, per uogas, sveikus riešutus kažkokius, daugiau naudoti skaidulų, antioksidantų, kas bus labai gerai tiek ir ateityje prieš raukšlės, tiek ir prieš tos pačius spuogus. Žinoma, mažinti miltinių produktų vartojimą ir apdirbto maisto, grūzdinto maisto, riebaluose kepinto maisto vartojimą. Antras svarbus dalykas, kalbant apie veido būklę ar nugaros būklę, jeigu yra varginantis spuogai, tai žinoma, kasdieninė priežiūra, lygiai taip pat kaip su dantim valom ryte vakare, lygiai taip pat, plauti veido odą, prižiūrėti, drekinti ir būtinai apsaugoti nuo saulės. Tie pavieniai spuogeliai jie tikrai erzina. Šiandien pati irgi atsikeliu su pavieniu spuogeliu, kuris labai gražiai šiandien pasislėpė po makiažu. Ir jų pasitaiko ir vyresniam amžiui, tai yra normalu. Daugiau tai pasitaiko moterims, kadangi pas mus hormonai jie visą laiką juda. Tai nėra kaip pas vyrus, kur šiek tiek yra paprasčiau. Tai gali išaukti ir stresas, reiktų nepamiršti to. Tai kiek įmanoma mažiau, tai reikia tai mažinti, tik labai yra sudėtinga. Tai kiekvienas atranda savo būdą, kam joga, kam meditacija, kam pažaisti su šunim, kam pabūti su draugais. Tai labai svarbu palaikyti ir tą psichinę būklę sveiką. Taip pat gali duoti ir tie patys maisto produktai, kurie turi aukštą glikeminį indeksą. Kitaip sakant, juose yra daugiau cukraus arba jie yra sunkiau virškinami. Tai vėlgi prieinam prie tų pačių miltinių, bandelių, picų. Jų nereikėtų kasdien valgyti iš vakaro, jeigu daugiau to suvalgome. Tai iš karto ir pradeda žydėti spuogais veidus. Tai tas žydėjimas nėra malonus, bet kartais taip. Mes nusprendžiam, kad mums reikia kažkokiam keistom priemonėm malšinti tuos spuogus, juos gydyti. Aš girdėjau, kad ir dantų pasta padeda. Tai ar verta kažkaip eksperimentuoti su tokiam namūdiniam priemonėm? Su dantų pasta tikrai nereikėtų to daryti. Dažnam žmogui tai sukelia dermatitą. Gali atsirasti ir pleiskanojimas, paraudimas. Tai toje vietoje na, toks kaip ir lengvas sudirginimas atsiranda. Tai galima dar pabloginti situaciją, taip, ne? Taip. Tai, ypač jeigu vasaros metu taip daroma, tai su saulė kartu tai gali duoti ir odos spalvos pasikeitimą. Ką aš siūlyčiau naudoti, tai yra priemonės, kurios yra labai labai pigios. Jas galima rasti kiekvienoje vaistinėje arba ichtiolo, arba cinko pastos, arba kremai. Jie
padeda šiek tiek pasausinti spogus. Taip pat geras pasirinkimas yra hidrokoloidiniai pleistrai, juos labai mėgsta Pietų Korėjos gyventojai. Tai jie būna ir gražus, pas mus dar tos mados nėra žvaigždutė užsikliuot, širdutė užsikliuot. Būtent tam spogui ir toj vietai mes turime tokį gražų lipduką, kuris šiek tiek padeda tam spogeliui greičiau sunykti. Ir išskirtinai atrodom tada. Taip, taip. Mm-hmm. Tai tokių variantų tikrai yra labai labai daug, tikrai nereikėtų spausti per prievartą, yra didelė rizika randams išsivystyti. Jeigu spogų yra daug ir norisi na, juos išvalyti, tai labai rekomenduočiau ir pas kosmetologą apsilankyti, kuris profesionaliai tai atliks. Na, o jeigu problema yra labai didelė ir matosi, kad jinai tik progresuoja, tai būtinai apsilankyti pas gydytoją dermatologą, galbūt net dietologą, apžvelgti, kas galėtų daryti įtakos padidėjimą. Tai dabar mes pakamantinėsime realų pavyzdį, čia prieš save turiu Paul Demiko, kuris galimai paauglystėje turėjo vieną kitą odos problemą, bet pasižiūrėsim, kaip iš tiesų ten buvo. Labas, Pauliu. Labą dieną. Tai papasakok dabar atvirai, taip nuo širdžiai, kaip atrodė tavo paauglystės etapas? Ar buvo daug ten pasitikėjimo savim, ar buvai ten tokios vat, savivertės didelės, kaip dabar atrodai, va čia sėdėdamas visos toks užaugęs? Aš dabar nesakyčiau, kad labai esu didelės kažkokios savivertės, bet man atrodo, kad buvau vidutinis labai bičiukas ir nei ten turėjau, nei buvau kažkoks per daug putlus, kad dėl kažkokio dėl svorio, dėl kažkokios išvaizdos turėčiau kažkokių tai, kaip sakoma, nepilnavertiškumo kažkokį kompleksą. Nu, bet man atrodo, kad tiesiog buvo visos standartinės problemos. Visos paaugliui, nežinau, ten nuo 13 iki 16 metų visos paaugliui standartinės problemos. Tai kaip ten manęs kažkas ten nesupranta, ar ten aš kažko noriu taip, o man ten kažkas neišeina, nu, vat, kažkokie tai tokie dalykai. Mm. Tai toks, man atrodo, labai standartiniai. Toks labai paprastas žmogus atsisėna pas mus. Ne, nu, rimtai, aš kažkaip tokio kažkokio super labai neišskirčiau, bet ten iš serijos, ten, nu, nežinau, ten visi klasikiniai, kur ten draugai jau turi merginas, tu dar neturi, arba ten patinka kažkas, nepatinka, nu, tokie visokie. Mm. O vis tiek, išvaizdos dalykai, nu, jie lemia tam tikrus momentus. Čia sutinku, turbūt taip. Nereikia, ar ne, jo, to neikti, nes bręsto kūnas jis keičiasi, mes nesuprantam patys, kas mes esam ir kas čia dabar toliau būsim, į kokius padarus pavirsim. Tai ar tu turėjai kažkokių, ar odos, pavyzdžiui, problemų, ar kažkokių išorinių, tokių reprezentacinių dalykų? Tai mano veido oda žiauri, žiauri kaprizinga ir jinai yra žiauri kaprizinga iki pat dabar. Tai, nu, visų pirma, tai mane visiškai, vat ką, tik prieš čia einant ir, beje, gana ironiška, nes mane dabar padažė ir aš visiškai tobulas atrodau dabar, tikriausiai, nu, taip jau reikia prieš šis kameras, jojo. Bet mane labai nustebino jūsų grimerė, kuri man, aš sakau, pažiūrėkit, pas mane yra žiauriai didelės odos poros, nu, kas šiaip yra man problema, vis laiką būdavo ir yra problema dabar, bet jinai kažkaip mane patikino, kad sako, a, didelės poros reiškia riebi oda, reiškia daug vėliau atsiras raukšlės, daug ilgiau jaunatviškas atrodysit. Čia pirmą kartą tokią informaciją girdžiu, tai labai tai prieš vat, lygiai 3 minutės mane žiauriai nudžiugino jūsų grimerė. Bet šiaip jo, yra žiauriai mano labai labai storos didelės poros, jos iš tikrųjų labai matosi. Netgi dar vat, toks visai, kadangi jau dabar galiu pasijuokti iš savęs ir moku pasijuokti iš savęs, tai dar visai neseniai pamenu, kad išbandinėjau tą naująją telefono kameros funkciją, kur labai labai smarkiai priartina, tai jeigu nufotkinsi mano odą, tai gausi tokį, gal, nežinau, net ne šveicarišką sūrį, o tokį kaip mėnulio gal paviršį. Reliefą kur, tokį įdomesnį. Jo, tokį įdomų labai reliefą, kuris yra pilnas. Nu, tokių didelių išgaubimų, vadinkim taip. Ir jo, ir ta oda yra labai labai riebi. Ir seniau būdavo, vat, tarp maždaug 13 ir 16 metų, šiaip tiesiog turėjau labai labai daug, neturėjau aknės, nes aknė, aš kaip suprantu, čia yra tokia jau kondicija, kur labai smarkiai už... Ir lėtinė tokia liga, kuri jo. Iš tiesų ir grįžta net ir... Va, tai tokio neturėjau, bet turėdavau tiesiog pavienių įvairių tų baltagalvių, tų vadinamų spogų ir inkštirų gilių turėdavau visą laiką. Ir, va, pavyzdžiui, netgi aš nežinau, tik ar su grimu matos ar ne, bet, pavyzdžiui, pas mane, va, čia, va, ant skruostų yra tokia gana gili duobė. Tarp mes kitko, priartinsim tave jo, dabar, kad visi pamatytų. Jo, tarp kitko, tą gilę duobę ir aš šitą prisipažįstu ir esu, man atrodo, netgi kažkada sakęs, aš kai retušuoju savo nuotraukas dabar, aš ją labai dažnai pašalinu. Nu, tai, ta prasme, tiesiog spustelį, nu, vieną kartą spustelį ir ją realiai sutraukia, ar ne, bet kokią nuotraukų redagavimo programėlę. Tai kas čia buvo, tai, paprasčiausiai, man čia buvo labai gilus inkštiras, kai man buvo 14 ir aš jį paėmiau, užsispaudžiu ir viskas. Ir tiesiog liko krateris, va, krateris yra žodis, kurio aš iškau. Ir tiesiog liko krateris, va čia vat visam laikui.
Aš dar pamenu, kažkada čia prieš metus ar du kreipiausi į kelias klinikas ir sakiau, ar neįmanoma kaip nors čia kaip lazeriu kaip nors užtraukti jos dar kažką, tai nie, man atrodo, nerado jokio sprendimo tam, tai tiesiog va čia turiu tokį gana didelį kraterį, kuris iš tikrųjų matosi. Ir dabar netgi jinai yra pakankamai kaprizinga iš tos pusės, kad šiaip va dar prieš 3 dienas turėjau čia tokį raudoną didelį spuogą ant nosies. Kadangi kartais pasportuoju ir tenka po sporto pavalgyti daugiau baltyminio maisto, tai pas mane neretai po to baltyminio maisto, jeigu baltymų koncentracija būna iš tikrųjų didelė, arba, pavyzdžiui, kad ir suvalgyti kokios labai daug vištos ir ten plus dar išgeri kokį nors proteininį kokteilį, tai mane būna, kad čia palei plaukų liniją išberia irgi tokiais baltais spuogais. Tai ta prasme, mano veido oda visada buvo labai probleminė ir jinai šiai dienai dar yra probleminė. Esu buvęs, mane mama netgi vedė, kai buvo, man atrodo, 16 metų, kokius 3-4 gal kartus pas, aš dabar neprisimenu, kaip jinai vadinas, dermatologė gali būti. Vadintis taip, jo, taip. Kur man ten spaudė spuogus po vieną, aišku, buvo absoliučiai žiauriai tragiška patirtis, nes tiesiog, tu guli ir tau žiauriai skauda. Paskui ten dėjo kažkokias rūkštis, kaukės dar kažką, tą reikėjo kartoti ir atrodė, ir tuo metu tai atrodė gana toksai Sizifo darbas, nes pravalo, savaitę pabūna gerai, ir paskui vėl tie patys ateina tie paugliniai, vadinkim, spuogai. Ir dabar aš buvau paskutinį kartą pas tą pačią dermatologiją, ne tą pačią moteriškę, bet vėlgi buvau pas dermatologiją prieš kokius metus, gal 2, man atrodo, jo, nes mano draugė man sako, tapsta, labai probleminė veido oda, einam, ten, pažįstu specialistę, pravalys, išvalys, pažiūrės, patars, taip toliau ir panašiai. Tai čia vat buvo ar prieš metus, ar prieš 2, gal vos prieš metus. Tai, veido oda pas mane visą laiką buvo... Pirmą kartą komplimentą išgirdau, jūsų grimerė pasakė, kad būsiu jaunatviškas labai. Čia vienintelis geras dalykas, kitu atveju tai sakau, tiesiog labai nedėkingai.